Labadiena, rūpiučio 26, 23 metai, Gardžias vynuogės, pristatome veislę Zodiaką. Štai koks krūmas, jai turbūt labai čia patiko, krūmui 3 metai, o šiuo metu užima 14 metrų špaleros. Kuo jinai man patinka, tai kad nereikia normuoti, kiek žiedų buvo, tiek ir palikau. Taip pat labai saikingai auga, gal dėl to, kad labai apkrauta, bet uogos visos subręsta. Aišku, jeigu būtų palikta mažiau, tai jau būtų prieš 2 savaitės jinai sunokus pilnai. Vokytės nedidelės, ko gero lygiai 8 gramų, susiklytė harmoningo skonio, tokios mėsingos, o gal truputėlį tokia storoka vodelė ir lengvas vis dėlto muskato prieskonis jaučiasi. Šiaip tai skani, malonu valgyti šitą vokytę, krūmas lygoms atsparus ir pas mus jisai labai patenkintas auga. Jeigu ką sudomino, kreipkitės, padėsim. Iki Zodiako.